Kas nepažįstate, esu Vaidas, dabar tarnauju Vilniuje. Geras draugas ir brolis Kristoje man prašė atvažiuoti ir pasidalinti Dievo žodžiu. Tai norėčiau pradžią, aišku, pasimelsti. Draugas Dangiškas Tėve, Dieve, meldžiam Golgotą, pralietoje tavo kraujo ir tavo dvasios, kad jie apsuptų kiekvieną čia iš mūsų susirinkusi. Dieviškos ramybės ir tos šviesos atmosfera. Ir prašau atsiųsti tą galimybę savo šventąją dvasią, kuri nugali atsiskyrimą nuo miesto. Ir meldžiu Viešpatie, įdėk lūpas, tai yra įdėk į mano lūpas savo žodžius, kad manasis aš ištirtų tavyje ir kad šitie žmonės iš tikrųjų pasisotintų ir turėtų naudos iš to, kas bus pasakyta. Meldžiu visą to, Jėzus vardu, amen. Prieš pasidalinimą norėčiau paprašyti kelių dalykų jūsų. Visi dažniausiai turim tuos device'us, tai yra elektroninius dalykus, ir išjungti garsą, pridėti, kad neskambėtų. Antras dalykas, tai kai kalbėsiu, kad pastoviai mintise galvotume kalbėtum, kaip jis Jeremijui Dievas pasakė, žinai, kad įdės. Kad Dievas įdėtų žodžius į lūpas, taip? Ir lygiai taip pat, nes mano žodžiai jie negali jūs išgelbėti. Ir kuo daugiau mano asmeninio, kaip pasakė, asmeniškos mintis, nuomonės, tuo daugiau žalos pridarysiu. Tai va. Ir... Va dabar trečias dalykas, kad to neįvyk, nes tai gali būti, nes aš esu žmogus ir darau vyras, taip? Kad kiekvienas čia iš mūsų. Tai trečias va, yra, kai Izaijoje pirmam skyriom atrodo, ar... tikriausiai, sako, ateikite ir pasvarstykime. Taip? Jisai kviečia ką? Mąstyti. Taip? Ir mąstyti kartu su juo. Ne savo, tik tais mintimis, bet kartu su juo. Tai va, kai kalbėsiu, vis iš tikrųjų galvokit, kas yra pasakyta. Ir tikrinkit viską su Dievo žodžiu.